Tai toks buvo užmanimas papasakoti šiek tiek apie tuos pačius darbus ir kaip jie atsirado ir gal įdomu. Tai man vat žiūriu tą pusę, nes galbūt aš nuo jo pradėsiu, aš esu mažiausias ir nežinau, ar jisai buvo, dabar, tiesą sakant, taip chronologiškai nelabai atsimenu, kuris buvo pats pirmas, bet man tie darbai jie tokie, nu ir spalviškai, kaip matote, tokie rožiniai ir tematiškai kažkaip jie man truputėlį susisieja. Tos lelijos gal šiek tiek, lelijas aš mėgstu. Lepyti jas toks fainas dalykas, gražiai atrodo, bet aš turiu, nu, tokią problemą su rožinė spalva. Čia neatrodo gal, bet šitie darbai tai toks kaip ir susidraugavimas galbūt su rožinės spalva. Ir praeitą vasarą, sodyboj tėvų, kūdra, gražiai žydi rožinės lelijos. Ir man taip norisi jas nutapyti, bet aš bet rožinės spalvos taip prisibijau. Nežinau, kaip man su jas susidraugauti. Ir aš taip šliaužiu aplink tą kūdrą, žiūrėjau tas lelijas, eskizavau visaip ir... Ir susidėliojo man ta rožinė spalva, taip po truputėlį, ir kažkaip kartu norėjosi man vėlgi, nu, kai tapai lelijas, tai visi žino mane lelijas, ir iš karto, nu, tas dėl tos lelijos, toks truputėlį nuobodokas, ir man kažkaip labai norėjosi, kaip jas įmanoma tapyti, kad jos būtų kažkokios įdomesnės ar panašiai, nu, nežinau, man tas gavosi, galbūt ir nebuvo netgi labai tokio tikslo, man čia daugiau buvo pabandymas susidraugauti su rožinė spalva ir man tiesiog gražu tos lelijos ir na, ką aš jų galiu padaryti. Bet toliau, kai tapai ir na, vėlgi neskizuoji, kažkokios kitos mintys eina, norėjosi, skauta, tos lelijos buvo toks kaip vienas pirmųjų paveikslų, tada norėjosi daugiau padėlioti kažkokio tai siužeto ir tas siužetas yra triušiukai, kiškučiai, zuikučiai, nu, galbūt čia ne siužetas, o objektas, kuris man pasidarė nu, kažkaip įdomus, nu, kaip susidomi kažkuo, kaip apie kažką pradedi galvoti, nu, kažkas tau trigerino galvoti. Tai man tos kiškučius, visus triušiukus ir panašiai trigerino iš tikrųjų Beno Šarkos vienas performansas. Nu kaip, nu Beno Šarka, tai jisai toks daro ten tos savo sudėtingus tokius performansus, kurio dažniausiai sunku žiūrėti, jeigu esi salėje, jeigu gatvėje, tai ten gali pažiūrėti. Ir ten buvo apie kiškučius. Ir galvoju, Beno Šarka, žinai, ir čia jisai apie tokį kažkokį nerimtą, kaip sakant, reikalą daro tą performansą. Nu ir aš, vat, galima sakyti, nuo tada susidomėjau, nu ne tai, kad susidomėjau kažkučių tai galbūt taip sakyti, bet nu pradėjau juos pastebėti ir kažkaip rinkti, vat, rinkti faktus, nežinau, gal taip net galiu pasakyti. Jie yra, nu kaip, ką aš surinkau, kaip čia pasakys. Kiškučiai, vienas toks dalykas lingvistinis, kiškiai, zuikiai, ne? Ir dar triušiai atsiranda, nežinau, kiek, vat, kur ten jie yra skirtumai, ir vat labai įdomu, kad vaikučius mes vadinam zuikučiais, o kiškučiais kažkaip nevadinam, kodėl, labai įdomu, nežinau, neturiu atsakymo. Tada tie triušiai, bet mes darbe turim tokį, čia pas mus yra keletas kolegų, yra, kadangi britų kompanijoje dirbu, jie vėlgi turi visokių britiškų rimtų fraziologizmų, ir tos susirinkimus yra rabbit hole holderis, taip aš pavadinau, ar ne, kad, na, jeigu įklimsti kažkokį nevaisingą diskusiją, tai tiesiog kažkas ir sakyt, ok, čia mes jau kažkai triušio urve, reikia nu, toliau viniotis iš tenai ir kažkaip grįžti prie konstruktyvios diskusijos. Tai man va, tas irgi labai kažkaip pasirodė įdomu, kad ok, net ir darbiniai kažkaip aplinkoj, ofisuose yra, nu, atsiranda tie triušiai.
kai mano darbe, kuris tapyba man hobis, atsiranda tai triušiai. Ir toliau dėliojas, nu, čia tokia ilga gal istorija apie tos triušius, bet vat, gal kaip, kodėl jie man pasidarė tokie įdomus. Tai iš tikrųjų, aš juos pradėjau pastebėti visur. Nu ir toks pirmas, galbūt vienas pirmesnių pabandymų prie tų triušiukų prisiliesti buvo šitas paveikslas. Nu, čia toks atsirado šios tos lelijos ir nu, aš save pabandžiau kaip tą, gal triušiuką įsivaizduot, nežinau, ne, gal net ne taip, bet taip nedrąsiai, kaip apsirengusi, paveikslo pavadinimas yra, kad aš apsirengusi oranžinio kiškučio rūbais prie tvenkinio su lelijomis ir vienaragio atspindžiu. Tai va, šitas paveikslas, jis kaip ir surenka tokius kažkokius simbolius, galbūt, ar ne simbolius, o dalykus, kurie man buvo, tarkim, įdomus tuo metu. Tai va, tos lelijos, kurios man gražios, kiškutės, kuris man įdomus kaip subjektas ir objektas ir whatever, kaip vaizdinys. Na ir dar, kad būtų kažkaip dar įdomiau, tai va tas vienaragis man atsirado. Ir aš galiu papasakot, kaip vienaragiai pas man atsirado, mano taipybų ir ko man jie pasidarė įdomus. Tai vienaragiai, na ir populiarus, apskritai tokioj, paaugliškai, mergaitiškai galbūt kultūroj, daug kur irgi naudojamas tas simbolis, ar vaizdinys, ar panašiai. Bet man pasidarė įdomus, prieš keletą metų mes su broliu vaikščiojom kaime, Žemaitijoje, po mūsų tam kaimą, miestelį, ir prie bažnyčios radom plakatą, aš pastebėjau plakatą, kur buvo išvardinti simboliai įvairūs, prieš kuriuos kaip ir katalikų bažnyčia rekomenduoja, net tai, kad primygtinai rekomenduoja jų nenaudoti doriems katalikams. Tai ten buvo visokie, ir ten buvo viskas, galima sakyti. Buvo ir in jan ženklas, buvo visos įmanomos simbolikos, kurių nėra katalikybei, iš kitų kultūrų, įskaitant, ten buvo ir vienaragis. Ir man buvo labai kažkaip maždaug, kaip, nu kodėl, kažkaip vienaragis kažko užkliuvo katalikams. Gal dėl ragiškai, ne? Ten buvo, kad jis vėlgi yra kaip ir sekso simbolis, homoseksualumo, dar kažko. Ir unicorn. Ja. Ir vėl man tas buvo irgi labai, nu man labai buvo keista, labai kodėl jisai nepatinka tai bažnyčiai. Ir aš netgi dar googlinau paskui, be abejo, daugiau apie tos vienaragius. Viduramžiuose tai buvo atvirkščiai tokius dorumo, kažkokio tyrumo simbolis, ir jis buvo naudojamas net religiniuose paveiksluose, kaip mergelė ir vienaragis yra tokia simbolika. Tai vėlgi labai neaišku, kaip jisai apsiverčia. Tai va čia gal jis irgi dėl to atvirstas yra šitam paveiksle ir paskui jisai pasikartos kitur, bet nu va toks, man galbūt, aš nelabai iki galo suprantu šito vienaragio istorijos, tarkim tai, bet man pasirodė labai irgi įdomu ir kad tas dalykas, nu toks, tarkim, netikėtas, nu vienas žodžiu, kažkodėl katalikai prieš, tai aš tada, nežinau, pasidariau už, galima taip pasakyti. Tai va, šitas, sakau, paveikslas jis toks daugiau, tokie atspindžiai ir vaizdiniai. Dar gal, kas man įdomu, nu, kaip įdomu, nežinau, tos lelijos, jos auga pelkiai, ir čia net ir įvairiose, ten, tarkim, žinau, rytų simbolikose, yra lotusas, kuris irgi auga pelkiai, reiškia, jo šaknis yra kažkokiam prūve, o jis toks išaugo gražų žiedas. Nu, tokia kaip ir, nu, dualizmas, tokios paradoksas, nežinau, koks čia paradoksas, bet nu, ta priešprieša kažkokia, nu, kuri man iš principo yra įdomi priešprieša. Ir tada galbūt galima judėti prie kito paveikslo, kuriame yra daug, nu, visko daugiau, tarkim, taip. A? Ir čia turbūt įsipaišo, tu tokia gal, kadangi visai paveikslai yra, kas tai yra, tai mano kažkokios mintys, mano kažkokia
kažkaip refleksija tų dalykų, kuriuos aš žinau, va, tos įvairios patirtys, kažkokie simboliai, kuriuos aš mačiau, kažkokie paveikslai, kuriuos aš mačiau, kažkokie dalykai, kuriuos aš paguglinau, kažkokie dalykai, kuriuos aš mačiau kažkokiuose performansuose, nu tai susideda į kažkokią mano patirtį ir na, iš to kažkas kažkokie ganasi kiti vaizdiniai. Atitinkamai visiems tiems, kas žiūri, irgi jūs turit kiekvieną savo patirtį ir matydami dalykus, matydami paveikslus, matote savo, matote kažkaip kitaip negu aš matau. Viskas yra pakankamai subjektyvu ir netgi sakyčiau, kad tai yra toks, man labai irgi įdomus momentas, kai žmonės mano paveiklose mato dalykus, kuriuos aš net nepagalvoju ir aš jų nematau. Negaliu sakyti, kad jų ten nėra, jie be abejo ten yra, jeigu juos tai mato. Bet nu, tai yra žiūri įdomu. Išmastytas labiausiai, kadangi vėliausiai buvo nutarytas ir jame susideda ir vienaragis, ir platformas, ir čia ta tokia apispolas, tarkim kažkoksai, iš kurio išrėmė. Ir lelijos, ir man dar labai norėjosi nutapyti satelitinę anteną. Tai va, jame kažko turbūt tokio labai naujo nėra, galbūt kitose paveiksluose čia nai, bet toks jisai galbūt labiau viskas į vieną tokią vietą. Aš taip pagerdėjau vienu savo, tai išdžiavintas. Tai turbūt tiek. Ačiū. Ačiū labai Roberto ir Liucijai už šitą galeriją. Aš ten ne. Jo, nes fotoaparatas ir automatiškai. Ačiū jums. Aš pakūtėjau. Tai yra privilegija. Nes iš tikrųjų yra labai svarbu, kai tu pridarbiaus, bet mes reikia. Nu, noris ir kažkaip parodyti.